Artūrai, pirmiausia, kiek nustebino tai, kad finale teks žaisti Lietkabeliui? Tai jau kaip pastarųjų metų visi įvykiai, tai jau nebestebina iš tikrųjų, kad jau keli paskutiniai metų iš tikrųjų tas Lietuvos krepšinio lygoje tų komandų atsirado, kurios metą tą iššūkį ir vis nustebina, tai buvo ir Neptūnas, dabar Lietkabelis, tai sakau taip, galima sakyti nelabai ir nustebino. Nelabai nustebino, bet ar to ir tikėjotės, ar tokio varžovo tikėjotės finale? Tikėtis tai čia gali ko nori, bet aš sakau, kaip finalas, tai manau turi finale rungtyniauti dvi stipriausios komandos, o jie ir rodė, kad yra antroji stipriausia komanda, tai sakau, ir rungtyniausim finale su jais. Su Lietkabeliu teko žaisti keturis kartus reguliariajam sezone, kartą taurės finale. Ar ta komanda kažkiek pasitikė iš to, ką matot, pavyzdžiui, pusfinalyje, ar jinai kažkiek yra kitaip dabar žaidžiant? Nemanau, kad jie gal išlaikė tą patį žaidimą, gal, sakau, tik tai išsaugojo daugiau jėgų, atrado, tai kaip sakoma, paskirstė tas jėgas, paskaičiavo ir tam pusfinalį, kaip sakoma, žaidė galbūt vieną geriausių žaidimų, rungtyniavo vienaip geriausių, tai tas, manau, jiem ir atvėrė kelią į finalą, tai šiaip kažkokių tai didelių naujovių ir kažkokių pakeitimų jų žaidime nesimato. Kokia dabar jums dėliojami akcentai prieš tą finalą? Tai čia yra finalas, sakau, reikia žaisti maksimaliai susikaupus, negalim daryti tokių klaidų, kaip darėme pusfinalį su Neptūnu, kad kažkur tai atsipalaiduot ar nerungtyniaut 100%, tai, kaip sakome, pirmiausia, tai žiūrim savęs, kad rungtyniaut iš visų jėgų nusteikus, sakau, jos kažkiek tai reikia varginti, vis tiek serija ilgai, iki 4 pergalių minimum, tai, sakau, tą reikia išnaudoti mūsų jaunystę, manau, ilgesnį solelį, tai bandysim spausti juos. Ar motivacija galima suprasti, irgi bus vienas iš esminių dalykų? Tai be abejo, vis tiek, sakau, čia yra finalas ir vienas pagrindinių tų sezono trofėjų, kai tu užbaigi jau sezoną, užbaigi tuos krepšinio metus su titulu, tai tikrai norisi jį užbaigti su titulu, tai aš sakau, tai čia bus ir didžiausia motivacija, negali būti kitokių dalykų.